ir pristatau dar vieną svečią, tai Infobalt įmonės vadovą Mindaugą Ubartą. Labą dieną, pone Ubartai. Ir mes su jumis kalbėsimės apie skaitmeniniai erdvėj pastaruoju metu kylančius iššūkius. Pradėkime nuo tos naujienos, kurią paskelbė vakar vėlai vakare Jungtinių Amerikos valstijų teisingumo departamentas. Jis apkaltino du Kinijos piliečius įsilaužimais ir vagimais įvairiausių įmonių prekybos paslapčių, gamybos paslapčių, informacijos susijusios su COVID-19 vakcinos kūrimu ir nurodė 11 šalių, tarp tų 11 šalių yra ir Lietuva. Panašu, kad informacija, kurios Lietuvoje kažkokių įmonių jie ieškojo, tai ne su COVID-19 vakcinos kūrimu, o nustatyta, jog tai yra su kompiuterinių žaidimų kūrimu, programavimo duomenimis, programinės kalbos failai ir taip toliau. Linas Linkevičius, užsienio reikalų ministras, į tai sureagavo, sako, kad taip tyriama, panašu, kad išviešintos tos įmonės, kurios tapo galbūt nusikaltimo aukomis, nebus, bet sako, kad galbūt tai galima priimti kaip komplimentą, kad Lietuva traktuojama kaip, pažangi skaitmeninė šalis. Kaip jūs priimtumėt, kaip perspėjimą ar kaip komplimentą? Aš manau, kad kaip perspėjimą reikia priimti. Taip, pas mums yra įvairiausių technologijų Lietuvoje tiek kūriama, tiek naudojama, kurios yra įdomios plačiam pasauliui. Aš esu nustebęs, kad nėra lazerių technologijų tarp šitų įsilaužimų, arba mes dar tiesiog nematėm, nes kiniečiai labai įdomis ir norėtų jas perimti. Bet šitoj vietoj reikia priimti visiems kaip perspėjimą, tiek individualiai, tiek įmonėms, tiek visai valstybei, kad niekas nėra saugus. Tai yra du tipai motociklistų, kurie virto ir kurie dar virs, ir yra du tipai įmonių, tai yra, kurias jau nulaužė ir kurias dar tik nulauž. Tai štoj vietoj tai yra, kaip čia, skambutis, ankstyvas skambutis, kad visi turim susirūpinti savo kibernetinę saugumo tiek higieną, tiek apsaugą. Ar pats ta pati sritis, kompiuteriniai žaidimai, jūs nors kiek stebino, pavyzdžiui, mane, tiesą sakant, kaip Lietuvos pilietė, taip, nes aš nemaniau, kad Lietuvos įmonės čia yra labai pažangios, labai patrauklios ir taip toliau ir panašiai, galų galėtos kūriamos gal programinės kalbos, kodavimo failai, turbūt klydau. Jūs per prastai galvojate apie mūsų šalį. Mūsų šalis yra, kaip čia, pažangos viršūnėje. Ir čia yra kuriama tokių dalykų, įskaitant ir kompiuterinius žaidimus. Lietuviai prisidėjo ir prie to pačio Pokemono variklio sukūrimo. Ir mes turim daug pažangių technologijų ir gamingo sritis ar žaidimų sritis, jinai irgi Lietuvoje šiuo metu yra labai sparčiai auganti. Mes apie jas negirdim savo šalyje ir apie jas nesididžiuojam dėl to, kad tai yra nukreipta į visą pasaulį. Tai nėra lokalus kažkoks sprendimas, kurį reikėtų tik tai reklamuoti mūsų lokalioj rinkoje. Tai yra, mes turim pasaulinio lygio verslų, čia yra pasaulinio lygio programavimo įmonių, kurios aptarnauja ir dirba visam pasauliui. Tai šitoj vietoj mes kaip šalis esam labai įdomi. Mes greičiausiai tai nėra įdomi būtent ta įmonė. Yra įdomu duomenis. Ne, yra įdomu jos produktas, yra įdomu jos duomenys sukaupti apie daugelį pasaulio vartotojų. Ir tarp jų sąsajų ir visa kita. Mes kiekvienas kaip individas esam šiuo metu jau įdomus, nes jeigu tikėti tą teoriją, kad kiekvienas žmogus pasaulyje yra nutolęs per septynis žmonės, galima prie kiekvieno pasaulio žmogaus prieiti per septynias pažintis, tai įmonės, kurios generuoja ir turi pas save ir operuoja dideliais kiekiais duomenų, jos aišku yra įdomus. Jūs sakėte, Lietuva šia prasme yra patraukli, o ar yra patraukli galimybė įsilaužti? Dar kitai paklausiu, Nacionalinis kibernetinio saugumo centras sako, kad jie nefiksavo jokių tokių įsilaužimų, nors galėtų turbūt fiksuoti. Dar be to, jokia įmonė apie tai neinformavo, nors pagal įstatymus privalėtų. Tai irgi turbūt didelis skambutis apie saugumo spragas. Tai šitoj vietoj Lietuva yra pagal kibernetinio saugumo ten tam tikras ataskaitas, mes esam ketvirti pasaulyje, tai kaip ir galėtume didžiuotis. Ir Nacionalinis kibernetinio saugumo centras tikrai prie to prisidėjo ir aš tikrai sveikinu sukoncentruotas pastangas turėti kibernetinį saugumą vienoj vietoj. Bet jie tyria ir jie užfiksuoja apie 50 tūkstančių incidentų per metus. Ten dirba apie 50 žmonių. Tai patikėkit mane, atakų, bandymų įsilaužti, nulaužti ir visa kita, jų yra tiek daug, kad tikrai visko neužfiksuosi. Jeigu mes kalbam, kodėl įmonės nesikreipia, tai gali būti, kad atėję tie programišiai ar nusikalteliai, jie
įėjo, pasiėmė, ko jiems reikėjo ir išėjo, netgi vidaus įmonės IT specialistai net nepastebėjo. Tai net nieks dar kol kas net neužfiksavo šitoje vietoje. Jeigu mes kalbėtume apie tuos nusikaltimus, tai vadinami backdoorai ar durelės būna paliekamos. Atsarginis išėjimas. Atsitraukimo. Tai jie yra padaromi, paliekami iki to laiko, kol reikės. Ir šitų atakų pas mus vyksta begalė tiek netgi medijoj, kai yra paliekamos skylės saugumo ir po kokių 3-4 mėnesių jomis yra pasinaudojama. Kas yra daroma su informacija? Jinai panaudojama saviem produktam kuriant ar tikrai nebūtinai? Nereikia taip suprimityvinti. Priklausomai, ką paėmėm. Jeigu paėmė programinį kodą, tai gali būti nukopijuotas, panaudotas jų programą. Jeigu paėmė vartotojų duomenis, tai galima tada jau priklausomai nuo tokių, kokių duomenų gali pradėti daryti social engineeringą. Tai yra pas mus jau dabar nebe taip populiaru, bet naktim skambinti, kaip anūkas sudaužė mašiną ir pervest pinigus, irgi buvo pakankamai populiarus nusikaltimas. Tai šitoj vietoj priklausomai nuo to, kokiais duomenimis yra operuojama, galima padaryti iš to verslą. Kibernetinis saugumas ir ta kibernetiniai nusikaltėliai, tai yra verslas, tai nėra kažkokia kenkėjiška veikla. Apie duomenis, jų svarbą ir kartais situacijas, kai tais duomenimis negalima naudotis, šios dienos geriausiai įrodo dar ir dabar e-sveikatos sistema, kaip ir beje kitos sistemos, notarai, įvairiausios kitos e-paslaugos neveikia dėl liūties, net ne dėl programišių. Pone Ubartai, aš noriu čia paklausti jūsų nuomonės. Serveriai užpilti lietaus 21 amžiuje, tikėtina sostinėje? Sostinė gali būti užpilta, nėra problemų, serveriai negali. Aplaidumas. Aplaidumas ir nekompetencija. Tokių dalykų negali būti. Čia yra kritinė informacija visos valstybės. Nes ten yra ir gyventojų registras, ir nekilnojamo turto registras, ir įmonių registras, ir visi registrai. Ir jeigu juos gali liūtis nuplauti, tai čia, atsiprašau, yra žemiau kritikos. Bet koks IT specialistas žino apie dubliavimą, apie backupavimą, apie tai, kad turi būti dvi skirtingos lokacijos, apie tai, kad turi būti disaster recovery planas, tai atstatymas greitas turi būti nustatyta. Taip, nesėkmės atveju turi būti nustatyta, per kiek laiko tai turi įvykti ir kaip tai turi būti padaryta. E-sveikata, tai iš viso yra tai, kas vyksta su e-sveikata, kad 2 dienas negalim prikelti, tai yra pasityčiojimas. Be e-sveikatos negali dirbti visa sveikatos sistema. Šiuo metu gydytojai negali priimti, vaistų negalima išrašyti, kitų dalykų, arba grįžti prie popieriaus. Tai šitoj vietoj aš kitaip negaliu pavadinti. Aplaidumas. Kur jūs matote čia klaidą? Kur buvo vieta, kur laikyti serveriai, vieta, kaip laikyti serveriai, kur matote ką reikėtų keisti greičiausiai? Šitoj vietoj pirmiausia, nereikia vaidinti, kad kiekvienas gali padaryti viską, ką gali geriausiai. Taip? Tai serverių ar serverių talpyklos yra atskiras verslas, yra Lietuvoje tier 3 patikimų duomenų centrų. Vienas netgi, sakysim, tier 3 sertifikuotas, kiti buvo paruošti, bet kažkodėl žmonės galvoja, kad reikia susidėti viską pas save, po stalų ar pas save kažkur patalpose, nes čia, taip vat geriau. Ir va turim rezultatą. Čia yra vienas dalykas, kad jie buvo laikomi ne ten, antras architektūriškai buvo neteisingai padaryta, nes turėjo būti minimum 2 kojos, tai yra 2 veidrodinės kopijos ir vienai neveikiant, kita turėjo per minutę, ten pusę minutės persijungti ir nieks net neturėjo pajausti, kad čia kažkas buvo. Šito irgi nėra, tai vadinasi kažkas yra neteisinga architektūrai. Kelia nerima, kad ir daugiau tokių e-duomenų, ne tik e-sveikatos ir kitų duomenų, asmens duomenų, dar kažko lygiai taip pat saugojami kažkur. Kažkaip. Mes kaip valstybė esam padarę jau tikrai teisingus žingsnius, yra jau užkurtas valstybinės debesijos paslaugos ir dabar jau turim migruoja tam tikros įstaigos į ją, tik tai tą procesą reikia tiesiog skubinti. Dabar jis yra pilotinis, jisai turėjo būti padarytas 2012, 2010 metais, bet ne 2020. Tai mes žengiam žingsnius tik gerokai per vėlai. Ir kartais balos tam sutrukdo. Čia, žinokit, balos čia nieko dėtos, tai gali paukštis įskrist ar dar kažkas ką padaryti. Čia yra tiesiog mano akim žiūrint, nekompetencija yra aplaidumas. Ačiū Jums, Infobalt vadovas Mindaugas Ubartas, apie skaitmeninius iššūkius. Po trumpos pertraukėlės mes tęsime laidą kitais pranešimais ir kitais pokalbiais. Likite su mumis.